Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Čia radio laida Vakaro žvaigždėlė. Vaikams ir visai šeimai. Aš manau, kad žvaigždės šviečia todėl, kad žmonėms būtų šviesiau. O jeigu žvaigždžių niekada nebūtų, tai žmonės labai lengvai pasiklystų per vieną gal sekundę. Man patinka žurnaliukas Vakaras žvaigždėlė. Žurnalas Vakaro žvaigždėlė yra leidžiamas drauge su kompaktinė plokštele, kurioje skamba pasakos, dainelės ir jų garso takeliai. Žurnale vaikai ras kortelių žaidimą Puikiai atmintis, keliaus po gražiausias Dzūkijos vietas, sužinos, kaip daryti akių mankštelę. Žurnale gausų užduotėlių ir galvosukių, spausdinamos dainelių natos su gitaros akordais. Žurnaliukas Vakaro žvaigždėlė, kad širdelėje būtų šviesiau. Ir jos sapnai šviesų. Man patinka žurnaliukas Vakaras žvaigždėlė. Aš vieną perskaitau ir laukiu, kol kitas bus. Vakaras žvaigždėlė todėl lindami man, kad man jie labai tokie gražus žurnaliukai nupiešti, paveikslėliai, gražiai parašyta, dainelės labai gražios, pasakos, kaip paukščiukai čilba. Aš vieną plokštelę su savim bežiu, jūsi į sodą ir namie. Klausausi visada, kada tik panoriu. Vienam kompakte, mano pačiam mylimiausiam, apie Vilių ir Mylę, aš jį klausausi 100 kartų. Pabaigiu vėl, klausau, pabaigiu ir vėl, klausau, pabaigiu ir vėl. Ir man gali šitas įrašas klausytis visada, tik tai kada tik noriu. Todėl, kad jisai labai gražiai yra papasakojimas. Ir kaip jie susidraugavo, niekada vienas kito nepaliko. Draugavo ir nesusipyko. Nepabijokit dar iš jų tyčiojasi. Mieli radio bičiuliai, šiandien kviečiu pasiklausyti radio spektaklio Vilius ir Milė. Jų autorė Tija Kriščiūnaitė, taip pat jie yra dainelių autorė. O spektaklio muzikinę nuotaiką gitara sukūrė Audrius Juodzevičius. Spektaklyje dalyvauja Milda Budzinauskaitė, Anastasija Šliuževičiūtė, Margarita Kaminskaitė, Rytis Valatkevičius, Mantas Kazėnas ir Julius Gendvila. Daineles atlieka Tija Kriščiūnaitė ir Simonas Bradūnas. Šiandien jums papasakosiu apie Pavasario gatvę. Na, tiksliau ne visai apie gatvę, bet apie joje stovinčius daugiaukščius. Nors iš tikrųjų, tai ne visai apie daugiaukščius, o apie jų gyventojus. Ach, ne visai apie gyventojus, o tik apie mergytę Milę, berniuką Vilių, jų mamas, tėčius, drauges ir draugus. Mat kiekvienoje gatvėje kartais vyksta nepaprasti, sakyčiau, netgi stebuklingi dalykai, kuriuos pastebėti gali tik labai įgudusio ir nuoširdaus stebėtojo akys. Milė savo akite stengiasi kuo geriau prižiūrėti ir kas rytą atsibudusi, nusiprausdavo savo veidelį šaltų vandeniu, pavalgydavo gardžios košės su mėlynių uogiene, švelniai pabučiuodavo mamytę ir tėvelį ir išskubėdavo į mokyklą. Kamilė ir Rugilė buvo Milės draugės. O ką reiškia geriausios draugės? Paklausite. Geriausios draugės – tai tos, su kuriomis būna labai gera. O gera būna tuomet, kai kartu grįžti iš mokyklos, kartu laipioji po medžius, šokinėji per gumą, žaidi klases, ar tiesiog sėdi ant suolelio ir plepi apie suknelės, gyvūnėlius, lėles ar atostogas pas močiutę. Su geriausiamis draugėmis labai smagu puoštis ir pinti kasas visokiausiais ryškiaspalviais kaspinėliais. Ir Miliai atrodė, kad nieko geriau už geriausias draugės pasaulyje ir būti negali, kol ji nesutiko Viliaus, arba tiksliau,
kol Vilius nesutiko jos. Viliui buvo 8 ir jis buvo labai rimtas vaikinas. Mėgo šokoladinius ledus ir kovoti su visokiais blogiukais, kuriuos tik jis vienas galėdavo matyti. Vilius, kaip ir Milė, gyveno Pavasario gatvės name, tik tai kitoje laiptinėje. Jis irgi turėjo tėtį ir mamą ir kartais sėdėdavo ant to paties suolelio, kur Milė mėgdavo plepėti su savo draugėmis. Ten jiedu ir susipažino. Labas, aš Vilius. O aš Milė. Ką tu darai su to pagaliu? Čia ne pagalys, o kardas. Juo aš baidau priešus. O kodėl? Todėl, kad noriu tave nuo jų apginti, kad jie tavęs nenuskriaustų. Kad nematau priešų. Būtent, todėl tave reikia nuo jų apginti, nes tu jų nematai. Fuh, tvarka. Na štai, viskas, galim dabar atsipūsti. Ir aš prisėsiu ant suolo. O ką tu čia veiki be kardo? Aš laukiu savo draugių, Kamilės ir Rugilės. Kai jos ateis, mes gersim arbatą ir šnekėsim apie gyvenimą, nes taip mama daro su savo draugėmis. O mano mama, kai grįžtų namo, visada garsiai rėkia, pakabink striukę ir nusiplauk rankas, arba dar, paruošk pamokas ir reik valgyti. Ir tada aš turiu valgyti tokią labai neskanę košę. Man košė visai patinka. Tuomet tu tikriausiai niekada nesi gavusi beržinės košės nuo tėčio. Esu. Beržinės tėčio košės aš irgi labai nemėgstu. Bet tas, kurias mamytė išverda, labai mėgstu. Žinai, o aš kartais pagalvoju, kas būtų, jeigu vietoj tėčio turėčiau dar vieną mamą. Tuomet tikriausiai niekada į kailį negaučiau. Bet jeigu turėtum 2 mamas, kas tuomet tave iškeltų aukštai ir pasuptų? Arba kas atsuktų stiklainį agurkų ir sutaisytų visokius mamos prietaisus? Apie tai nepagalvojau. Na, tada gal reikėtų turėti 2 tėčius. Tuomet nereikėtų striukės pakabinti, galėčiau rankų neplauti ir nereikėtų pamokų ruošti. Gal būtų ir neblogai? Bet kas tave pabučiuotų prieš miegą? Ir keptų bandelę su cinamonu, ar papuoštų tavo kambarį gražiomis užuolaidomis. Man atrodo, kad geriausia yra turėti 1 mamą ir 1 tėtį. Viliau, gal nori išgerti su manimi arbatos, kol dar visai neatšalo? Man rodos, kad Kamilė ir Rogilė pamiršo, jog buvome susitarusios. Gerai, arbatą aš mėgstu labiau negu košę. Čia skani arbata, mėtų. Mano mama kartais geria arbatą su mano tėčiu. Mamos ir tėčiai yra ne tik mamos ir tėčiai, bet dar ir geriausi draugai. Tėtis yra mamos draugas, o mama yra tėčio draugė. Aš dar niekada nesu turėjęs draugės. Ar tu būsi mano draugė, Milė? Gerai, būsiu. Ir nuo tada Vilius ir Milė tapo draugais. Kartu kovodavo su nematomais priešais, laipėdavo po medžius, žiūrėdavo į debesis arba bėgiodavo po pievą susikibę už rankų. O saulėtomis pavasario popietėmis pavasario gatvėje susitikdavo ant suolelio pasišnekučiuoti ar išgerti arbatos. Ir Milė visa širdėlė jautė, kad ta arbata buvo kažkuo labai kitokia ir ypatinga. Tokia pilna grožio, gėlių ir drugelių. Visai kitaip nei jie geriant su mergaitėmis. Nors arbata rodas ir tokia pat, kaip visada, mėtinė. Turiu aš draugių daug gerų. Visos jos gražios ir mielos. Su draugiam labai smagu. Būna šiek tiek paplepėjus, su draugiam labai gerai. Gerti arbatą mėtų ir eit apsipirkt vakarais, kad nuotaika praskaitrėtų, bet kai tu pas mane ateini, viskas kitaip, kitaip.
tik noriu būt graži, princesė palaidais plaukais, kai tyliai į mane žiūri tu, viskas kitaip, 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 ir išgirstu savo širdį, kad amžiams būsime draugais. Visos jas mėgsta grožėtis mano suknelėm žaislais ir per balą šokinėti. Nors draugių turiu aš daug, vis tiek svajoju per lietų, kad tu surasi mane ir auks mūsų meilė išlėto. Nes kai tu pas mane ateini, viskas kitaip, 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 nes aš tik noriu būt graži, princesė palaidais plaukais, kai tyliai į mane žiūri tu, viskas kitaip, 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 ir išgirstu savo širdį, kad amžiams būsime draugais, bet kai tu pas mane ateini, viskas kitaip, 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 nes aš tik noriu būt graži, princesė palaidais plaukais, kai tyliai į mane žiūri tu, viskas kitaip, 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 ir išgirstu savo širdį, kad amžiams būsime draugais, ir išgirstu savo širdį, kad amžiams būsime draugai. Taip dainuodavo Milė sau tyliai vakarais prieš užmigdama ir kai labai pasiilgdavo Viliaus. O pasilgdavo jo iškart, kai tik jėdu įsiskirdavo prie Milės laiptinės, nes Vilius visada jausdavo pareigą ją palydėti iki pat durų, visada pasimesdavo ir visai nežinodavo, ką pasakyti, tik raižydavo bato kulnų kažkokius neaiškius apskritimus. Na tai, aš eisiu jau namo, tu irgi eisi. Ačiū, kad palydėjai. Gal rytoj vėl susitiksime? Rytoj ir tau ramių sapnų saldžių blusų. Eidamas namo, Vilius išrausdavo kaip šviežias burokėlis. Mat jam atrodė, kad vėl viskas supainiojo. Ir vietoj sukurtų eilėraščių apie žvaigždes, jūras, sapnus ir pilis, kuriuos jis ketindavo padeklamuoti Milei vakare, nerišleitai ištardavo vos keletą žodžių. Tačiau Viliaus vakariniai palinkėjimai apie blusas nepatiko ne tik jam, bet ir Milės draugiams, kurios vieną dieną ją pričiupo bėgančią pievos link, kur ji turėjo susitikti su Viliumi. Rugilė, nutvėrusi Milei už rankos, rimtai pažiūrėjo ją į akis ir paklausė. Milė, kur tu staiga pradingai? Nebesulaukiam tavęs kieme, žaisti klasių per pertraukas, nebevaikšti su mumis į mokyklą ir nebetini pažaisti lauką. Milė, kažkas šiek įvaizdžiai ne taip. Tuoj pat pasakyk mums, kas tau nutiko. Juk mes tavo geriausios draugės, tiesa? Tas tai taip, bet jis yra mano geriausias draugas. Ir aš noriu būti su juo. Su jumis man irgi patinka žaisti. Aš ir pati nebesuprantu. Draugas? Tu turi draugą? Milė, bet juk mes nedraugaujam su berniukais. Žinai ką, jeigu tu ir toliau žaisi su visokiais ten berniukais, o ne savo geriausiamis draugėmis, tai mes su tavim iš vis nebedraugausim. Taip, taip, Rugilė, tu visiškai teisi, mes su jo daugiau nedraugausime. Eime, Kamilė, šiandien supinsi tau pačią gražiausią pasaulyje kasą, kokias Milė be savo geriausių draugių tikrai niekada neturės. Gerai, Rugilė, eime. Mergaitės, palaukit, aš irgi noriu su jumis.
Noriu, kad būtumėt mano draugės. Tiesiog su Viliu viskas kitaip. Kitaip negu su jumis. Staiga Milė pajuto, kad jai ėmė skaudėti širdelę, o skruostais ritosi didelės ašaros, kaip kokie tirpstantis pavasariniai varvekliai. Matyt, tikrai mylėjo savo draugės – Rugilę ir Kamilę. Tačiau Vilius buvo jos sielos draugas. O sielos draugas yra tas, su kuriuo gali kalbėtis be žodžių ir kuriam visai nerūpi, ar tavo kasos yra pačios gražiausios pasaulyje. Tuo pat metu kitame kiemo gale Viliui irgi buvo ne pyragai ir net ne bandelės. Mat jis ką tik susiginčia su savo draugais ir dabar jau stipriai gniaužė savo kumščius, norėdamas trinktelėti kitiems berniukams. Ir tik jo angelas sargas laikė švelniai jį priglaudęs prie savo krūtinės, neleisdamas jam to padaryti. Sauliau, tučtojau atsiprašyk už tai, ką pasakėjai. Niekada, niekada neatsiprašysiu. Milė kvailylė, trampampilė, darambilė. Kvaila mergiotė ir tiek. Bet mūsų Vilius juk įsimylėjo. Taip, taip, įsimylėjo. Tai dabar vaidina riterį savo kvaililiai. Ir galvoja, kad yra kietas. Bet draugaudamas su mergiotėm, tu niekada nebūsi tikrai kietas. Kaip, kad mes, taip, Pauliau. Taip, Sauliau. Aš jos neįsimylėjęs, bet ji mano draugė ir man nepatinka, kad jūs taip ją vadinat ir pravardžiuojat. Pauliau, eikime greičiau į savo kosminį laivą, kol mūsų neužpuolė ta porytė. Jo, gerai, sumastei. Kol ir mes nepraskydome dėl kažkokių mergiočių. Berniukai nuskubėjo, o Viliujo angelas sargas nuvedė ant suolelio prie smėlio dėžės, kur šiuo metu dėl įvykių su savo draugėmis raudojo Milė. Vilius nieko jai nesakė, tik prisėdo šalia ir smėlyje braižė visokias raides, savo nevilties pagalių, kokius paprastai gatvė tempia maži vaikai, kai pasidaro sunku arba liūdna. Viliau, o tu turi geriausių draugų? Kad nežinau. Ką tik susipikau su Paulium ir Saulium, nors galvojau, kad jie yra mano geriausi draugai. Ant manęs draugės irgi kažko supiko. O kodėl tu susipikai su Saulium ir Paulium? Nes jie negražiai tave vadino ir sakė, kad aš tave įsimylėjęs. Viliau, o tu ar esi mane įsimylėjęs? Aš tavęs neįsimylėjęs, Milė. Na, bet aš tave myliu. Ir tuoj pat vėl nuraudo kaip burokas. O Milė droviai nusišypsojo ir švelniai prie jo prisiglaudė kaip mažas kačiukas. O paskui jie abu nusprendė nebekreipti dėmesio į viską, ką žmonės sako, bet klausyti savo širdies. Rugilė ir Kamilė galiausiai pasiilgo Milės ir pakvietė ją gerti arbatos. Ach, ne tik ją pakvietė, bet leido ir Vilių kartu atsivesti. Nes taiga suprato, kad yra kur kas geriau vietoj vienos draugės turėti du draugus iš karto, net jeigu vienas jų ir yra berniukas. O Saulius ir Paulius su Viliumi ir toliau nebežaidė. Nes iš tikrųjų slapta svajojo ir patys turėti draugių mergaičių. O Milė jiems irgi be galo patiko, todėl stengėsi laikytis nuo jos ir Viliaus kuo atokiau, mat labai jam pavydėjo. Tačiau Vilius susidraugavo su kitais dviem berniukais, Marium ir Darium, kurie visai neturėjo nieko prieš mergaitės ir netgi priešingai patys atnešdavo sausainių Rugilį ir Kamilį. Ir visiems kartu būdavo labai smagu ir gera, ne tik gerti mėtų arbatą, bet ir žaisti slėpynių, gaudynių, spėlioti žodžius ar tiesiog suptis aukštai,
liki pat dangaus. O Vilius ir toliau saugojo Milę nuo visų nematomų ir matomų priešų. Tam tikslui net susirado dar vieną medinį kardą, Milės vadinamą pagaliu, ir buvo pasirengęs narsiai ginti ją ir jų draugystę. Kartais jis priskindavo jai pokštelę pienių ir sakydavo, kad tai stebuklingos gėlės iš priešų sodo ir pasakodavo, kaip jam teko rizikuoti gyvybę, kad ją jų parneštų. O Milė pasidėdavo pienės namuose prie lovos, kad galėtų sapnuoti savąjį princą, kol ateis naujas rytas. Keista, bet kai Vilius surado Milę, ją mamos košė irgi pradėjo labiau patikti. Mat Vilius žinojo, kad kažkur gretimoje laiptinėje jo draugė Milė pusryčiams irgi valgo košę su mėlynių uogienė. Ir kai košė baigsis, jie susitiks mokykloje, vėliau ant suolelio kieme, tada išleistuvių šokiuose ir kine, kol kada nors patys taps mama ir tėčiu. Ir kažkurį pavasario rytą, pavasario gatvėje, virs košė su mėlynių uogienė savo suneliui ir dukrytei. Turi mama mano tėtis, kai pavargsta po darbų, gali tyliai savo vilsėtis, nes mama visat kartu. Turi saulę debesėlis, kai jo nuotaika prasta, gali po lietaus grožėtis, kai sveikina aušra. Ir aš surasiu savo draugę net už tūkstančio kalnų, tą vienintelę mergaitę, su kuria tikrai smagu. O aš neleisiu savo draugės skriausti meškinams piktiems, ir kartu suradę saulę šypsosime žmonėms visiems. Mano tėtis turi mamą, kai jam liūdna ar sunku, gali gert su ja arbatą ir svajot lyg debesų. Turi vėją savo gėlę, jam suteikia jis spalvų, ir pavasariui atėjus džiaugiasi jie viens kitu. Ir aš surasiu savo draugę net už tūkstančio kalnų, tą vienintelę mergaitę, su kuria tikrai smagu. O aš neleisiu savo draugės skriausti meškinams piktiems, ir kartu suradę saulę šypsosime žmonėms visiems. Ir aš surasiu savo draugę net už tūkstančio kalnų, tą vienintelę mergaitę, su kuria tikrai smagu. O aš neleisiu savo draugės skriausti meškinams piktiems, ir kartu suradę saulę šypsosime žmonėms visiems. O aš neleisiu savo draugės skriausti meškinams piktiems, ir kartu suradę saulę šypsosime žmonėms visiems. Visiems, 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 visiems. Radijo laida Vakaro žvaigždėlė. Vaikams ir visai šeimai. Girdėjote muzikinį radijo spektaklį Vilius ir Milė.
Beveik kiekvienoje klasėje yra vaikų, kurie šaiposi iš kitų, skaudina žodžiais, atiminėja daiktus. Dažniausiai tai būna berniukai, bet pasitaiko ir mergaičių. Kaip elgtis, kai matai, kad tavo klasės draugą žemina ar skaudina? Ar tylėti ir apsimesti, kad nieko nepastebi? Nebūk abejingas, pasikalbėk su savo klasės draugais. Gal sudarysite komandą, gal sugalvosite planą, kaip sustabdyti tą, kuris organizuoja patyčias. Jei ne jūs, tai kas tada sustabdys pašaipūną? Kas apgins silpnesnį? Tik geri draugai. Rašytoja Lorna Birne savo knygoje Angelai man glosto plaukus yra pasakiusi, kad visi turime vienokius ar kitokius sparnus, net jei jų nepastebime savyje ar kituose. Iš tikrųjų, mes visi esame angelai. Iki naujų susitikimų, mielas radijo bičiuli. Kiekvienas žmogus nuostabus. Sudie. Man patinka giesmelė nuo ryto aušros iki vakaro žaros. Galiu aš ją padainuoti. Nuo ryto aušros iki vakaro žaros šlovinam tave, mūsų viešpatie, savo meilę nuoširdžią. Jėzau, apgaubei mane, kai pakviečiu į save, gyveni tu širdyje. Savo meilę nuoširdžią, Jėzau, apgaubi mane, kai pakviečiu į save, gyveni tu širdyje. Radijo laida vaikams ir visai šeimai vakaro žvaigždelė. Laida remia spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Aš manau, kad žvaigždės šviečia todėl, kad žmonėms būtų šviesiau.